Labas visiems, šį jūsų pliusiuką, jeigu viskas ok, ir mes važiuojam, į šviesesnį rytojį, tikiuosi, ne? Taigi, kas mane mato pirmą kartą, aš esu Jevgenijus Černyš, iš mokykla.lt, versus.abc.lt, jocernys.lt, fondas žmonėms. Ir dar daugiau projektų įvairių, įvairiose šalyse įkūrėjas. Esu tas, kuris tai kūrė. Daugybės testų, savęs pažinimo tema, taip pat darbuotojų, atranka, sakykime, ne, psichologija žmonių, visas tai yra mano tema. Mano tema yra asmeninis žmogaus progresas, kaip mokintis, kaip aukti, kaip siekti savo tikslų, kaip susitvarkyti savo psichiką, kaip įvaldyti savo emocinį intelektą, kas tai yra, visą tai aš mokinu kalbų. Šiandien pas mus laida jaunimui, tai yra tiem, kas nori pradėti. Todėl tiek apie save, nes jungiasi naujų žmonių. Labas visiems, labas vakaras, labas rytas ar laba diena, nes neaišku, iš kur žiūrite. Ačiū Facebook'ui, kad jis daro tokį nuostabų dalyką, kaip tiesioginė transliacija. Ir pratesimas vakar laidos, nes manau, kad daugelis nepagavo pilnai tą kampą, ką aš norėjau pasakyti. Todėl šiandien bus vėl dovanų jums labai geras produktas apie pinigus, nes tai susiję, kaip užsidirbti, kaip turėti daugiau pinigų, kaip mažiau, sakykime, dirbti, tai yra mažiau dėti pastangų, turėti didesnį rezultatą, tai natūralu, mes turime visi to siekti. Junkitės, visi, manau, bus linksma. Ir turiu noriu pratesti temą, nes vis tik tai jinai sunkiai suvokiama, nes mes turime daug labai trigerių, tai yra tokių įsitikinimų, programų, gyvenimo modelių, kurie mums primesti ir mes bandom būti geri, bet tas gėrio suvokimas, gerumo suvokimas yra pagal tautą, pagal vietovę, pagal socialinis lygis, sluoksnį, skirtingas. Ir va dabar čia mes ir pasimetam, galbūt mūsų tėvai, mūsų aplinka skatina taupyti, bet nesutaupi milijoną. Mes vis tiek automatiškai siekime tą daryti, taupyti, o tai yra kelias į nieko. Jeigu aplinka, tarkim, jūs sakė, kad gerų žmogumai būti yra tik tada, kada tu daug nenori, tu nesi kažkoks ale gopšus, tai yra nestatinti savo didelių tikslų, neturintis didelių svajonių, nesi paprastas, geras, doras žmogus ir tai yra jums vertybė. Bet jūs nesijaučiat laimingi, reiškia pas jūs suformuota tokia nuomonė apie tą gėrį. Ir tai jums trukdo gyventi. Taigi, apie tai ir ne tik. O, Mantas Bačys, Bučnys iš Monako, super. Aš būsiu 26 dieną Monake. Skrendam irgi, mes ten turim ir reikalų, ir polis, ir saulės, norim visko. Tai būsiu Mantą, jeigu ten esi kažkur, galim pasimatyti. Parašyk į privatą į čia. Išgersim kavos, kafe de Paris. 26 dieną gal nebūsiu dar, bet kokie 27-8 tikrai. 26 tik skrendu. Taigi, važiuojam. Pirmiausia, žinot, noriu pasakyti taip, kad dar kartą, kad ketvirtadienį visą jaunimo, čia kaip tik reikia laida jaunimui, kviečiu į Kauną, į VDU mažoji salė, tai yra Daukanto gatvėj, tai yra Daukanto ir Donilaičio, nu, žinot, VDU mažoje salė rasite ketvirtadienį šį, tai yra po ryt, 18 valandą, 150 vietų tik tai yra, tai, nu, manau, kad tilpsit, ateisit, pastovėsit, 2 valandas tik tai bus, atkentiesit. Bus mano linksma, bus dovanų iš manęs, bus iš manęs, nu, ten toks kaip siek svajonės, toks kaip smadu, nori kaip motyvacijos, bet manau, kad prasinešiu aš gerai per smegenis, ne visiems patiks, bet visiems paveiks. Todėl bus įdomu. Nesiruošiu, kaip visada, tam tai paskaitai, nes žinau, ką kalbu, man nereikia to išmokti, man nereikia to, nežinau, užsirašyti. Gal pasidarysiu tai keletą slaidų, bet mano tikslas bus tenai parodyti, kad pati, kaip ir jums dabar aš pasakoju, iš tikrųjų, per tas laidas, tai yra aplinka, tikslų mokėjimas, vizualizuoti, statyti juos, aiškiai suvokti, vilčių, vilties ir lūkesčių. Totalus turi būti neutralizavimas jūsų gyvenime, neturi būti to. Suprantat, neturit būti to visiškai, nes tai yra neveda į sėkmę.
Toliau aiškus suvokimas, kad sėkmė ir laimė tai yra nesusiję dalykai. Sėkmingas ir laimingas žmogus yra du skirtingi dalykai. Galiu ne dabar pasakyti, kažkiek ne, kad laimingas žmogus nėra sėkmingas. Nes laimė tai yra apkabinimas mylimo žmogaus, žaisti su vaikais, ne, ten nežinau, gerti vyną, grįžti saulėlydžių, bet tai neneša tos sėkmės, to rezultato, to pasiekimo gyvenime. Totaliai nekaip. Neneša. Visiškai. Pranat, todėl žmonės, kuris stengiasi čilinti, lisėtis, ale mėgautis gyvenimu, jie nesugeba nieko pasiekti. Ir jų net būna pasąmonė taip suformuota, kad jie tik uždirbo tam, kad palisėt gerai. Uždirbo tam, kad lauks penktadienio, šeštadienio, sekmadienio. Uždirbo tam, kad, ai, reikia gi pinigų, kad leisti savo, ką aš noriu. Tai visiškai nekaip nesusijęs su sėkme. Sėkmė tai yra sunkus darbas, tai yra asmeninis progresas, tai yra investicijos, tai yra vizijos, tai yra tikslai, tai yra planai, tai yra ėjimas link kažkokio tai didelio tikslo. Ir dažniausiai tai būna sunkus darbas ir prakaitas. Todėl reikia tai aiškiai suprast, kada yra laikas. Jo, tai būti laimingu, kada sėkmingu. Todėl tas yra labai svarbu ir reikia aiškiai suprasti tai. Ir aš daug žmonių atsukęs turbūt į tą vidinę didesnę laimę, vidinę, aš tikrųjų tą svarbiausia. Ir sako, kam aš sėkiau būti turtingu, nu tarkim ten tų pinigų, kad aš niekada nenorėjau jų. Ir su pinigais ką darydavau, tai tik tai dėdavau į stalčių, kaip sako. O Asta, matau, žinot, jie man nori laimėti, pirmą pradėjo, dalinkitės draugai, užtaginkit draugus, laikai, komentarai, viskas, jūsų aktyvumas leis jums laimėti šiandien du prizus, kurių vertė po 49 eurus. Ten bus paskaita apie pinigus, kaip uždirbti daugiau, keletą metodų, ir du testai. Vienas iš testų buvo vakar davanų, ir dar vienas testas, kuris jums leis suprasti apie save. Jūs esat verslininkas, verslininkė, ar jūs specialistas, tas, kuris tam tikros srities specialistas, ar jūs esat organizatorius, jo, toksai kaip kūrėjas, sakykime, ne. Tai va čia, oi, verslininkas, organizatorius, kūrėjas, išradėjas, ar specialistas, profesionalas. Tai yra trys rūšys, trys tipai žmonių, daugiau nėra tipų. Aš viską labai reitingavęs, išanalizavęs, patirtis tai leidžia. Todėl bus šiandien labai galingas, brangus, vertingas laimėjimas, todėl pasistengite. Jo, taginkite, aišku, be abejo, tos draugus, tos žmonės, kurie iš tikrųjų galbūt tai gali praversti. Nedarykite tom bet ką, kad gauti, ką norit. Kaip dažnai sako, kad man nepatinka pardavinėti. Kodėl? Nu, tai reikia žmonėm meluoti. Jeigu aš tai išgirščiau žmogaus, kuris pas mane darbindus, aš jį niekada nepriimčiau. Aišku, jis gal klysta, reikia duoti, sakykime, galimybę pasitaisyti, bet iš esmės, ne, čia labai baisus dalykas ir tai labai blogai. Taigi, todėl, dovanų bus, informacijos bus, važiuojam. Noriu pratesti, iš tikrųjų, jo, ačiū jums visiems už laikus, širdutės, pasidalinimus. Noriu pratesti vakar laidą, nes man galbūt neužteko laiko ir galbūt norėčiau papildyti, nes pati tą temą kabina. Ką aš noriu pasakyti? Labai svarbus dalykas, dar kartą net kartosiu, bet noriu, kad jūs pasistengtume suprasti. Iš kart neišėjus, net jeigu jūs su manim sutiksit, nebūtinai, kad jūs tą priimsit, ten to, sakykime, taip pradėsit gyventi, bet bent jau, kad jūs išklausykit mane. Pamastysit paskui, vėliau, rytoj, poryt. Konkretumas, griežtumas, suvokimas realybės ir faktų, nesušvelninimas jų, neišputimas kaip kažką, neapkalbus, nesuminkštinimas, ne toksai, kad nu galbūt, betgi gerai, taip toliau, ką mes darom nuolatos. Mes darom nuolatos. Nu sakom, prastas oras Lietuvoje, tarkim, saulės nėra visą dieną arba visą savaitę. Nu bet nieko, žinai, bet nepuga, bet oi, ta saulė irgi nusibosta. Va čia yra tas, vat, jeigu tau nesmagu, tau nesmagu. Tai yra faktas. Ir neturi būti jokių čia sureikšimų, suminkštinimų, sušvelninimų. Neturi būti. Nes mes tada visą savo gyvenimą pradedam gyventi pusiau. Mes pusiau laimingi, pusiau sveiki, tokie pusėtini, tokie šiek tiek, truputuką. Nu, neblogai gyvenam. Tai mes greunam savo ateitį. Jūs turite aiškinti ir suvokti. Suprantama, dabar jūs nuo rytojus nepradėsit gyventi 100%, pradėsit reikalauti, iš visų 100% sakys, susipyksit. Bet bendras suvokimas, kad mes esam taip auklėti. Ką aš vat, sakiau vakar, kad vat, 10 balų sistema turėtų būti vienas balas. Nulis arba vienas. Viskas.
Aš nesiūlau keisti švietimo sistemą. Aš kuriu savo švietimo sistemą. Kitokią. Aš nelaužau, negriaunu, nekariauju. Nors mane pastovi kažkaip atsiranda, kad mane kas pusę metų įtraukia tenai tos diskusijas, pokalbius atdarosi į me, buvo pakviesa diskusija. Įdėkti naujas, va, tokio, naujo pobūdžio programas, mokymų, švietimą, kad reikia keisti, reikia inovacijų. Buvo pakviestas va, Vilniuje, Seime, diskutavom. Faini žmonės, viskas ok, ne politikai. Ten tai. Manot, politikai yra tokie, kurie nežino nieko. Jie nežino nieko. Jeigu jūs konkrečiai paklausite, jie nežino, kaip sprendimus. Jie nežino, kaip pagerinti. Tiesiog jie tik užsiima procesais. Klausimas, ar yra nauda. Ir šiaip, kaip kažkas sakys, gal pas jūs giminėjai, kas nors politikoje ar kažkur, pasakykite man nors vieną politiką, kuris davė ką nors žmonijai. Politinį veikėją, kuris davė realiai, ne mitingas, ne kova už kokius nors tam emancipaciją, lygybės teisės, o rytoj ateikite laidą, nu, tiesiog, jums bus šokas, ką aš pasakysiu, jūsų protas nenorės priimti. Tai bus šokiruojanti tiesa. O pamatysim. Aš kalbėsiu apie pusvyrius ir pusmoteris. Vėl tą patį tėmą. O kiek mes bijom. Mes tokie, nežinot, nu, tokie bailiai gyventi 100%. Būti 100%. O bailiai. Ir tą reikia iš savęs išrausio šoknimis. Taigi, tas suminkštinimas, sušvelinimas ir greuna pasaulį. Nes mes sakome, nu gatvės kaip giras, nu mūrzinos, nu dulkės, lempos ten kas antrą šviečia, ten jo, tie šviestuvai, gatvė, betgi neblogai, o Afrikoje. Ir va tai aš kalbėsiu ketvirtadienį jaunimui, mes gal pabandysim tą laistrymą padaryti, todėl kas, nu kaip sakai, ne jaunimas, jau atsiprašant, jūs pažiūrėsite visą tai, va taip pat kaip čia, tik tai bus 18 valandą. Todėl nepergyvenkit, viskas ok, bus laistrymas, pakvieskite draugus, bus įdomu. Aš, aišku, kaip tokie uždary būna, aš ten labai jau taip prasinešu, čia aš stengiuosi būti mandagus. Iš tikrųjų, tai todėl tie suminkštinimai, tie sušvelninimai, aš nežinau, reikia rasti kažkokį tokį universalų žodį, kas tai yra, kitas, tai tokie, jie sugadina, sugriauna mūsų pasaulį. Kaip aš sakau, kažkas padaro automobilį, kuris galėtų būti kokį biškesnis, geresnis, jo, bet ai, niekas nepirks, dar kažką, ir mes su jais važiuojam ir žūstam avarijai, nes nors va dabar Volvo automobilių gamintojas pažadėjo ir aš tikiu, kad jis laikosi to pažado, nu, tikiu, noriu tikėti, kad laikosi pažado, kad 20 metais pradės gaminti automobilius, kuriame nežus nei vienas žmogus. Tai yra ant tiek saugumo priemonės bus, kai žmogus važiuoja to, nu, normaliu to greičiu, nu, leistinu greičiu, jis nežus. Nes tokios sistemos, nu, ten, va čia žmonės nesusitaikė, jie nesusišvelnė, sakė, nu, žmonės laksto, nu, žmonės įvairiai, taigi čia automobilis, jie nesusitaikė. Čia ne Žiguli, ne Lada, ne Zaporožėtis, prant, jie nesusitaikė. Jis sako, bus saugiausias pasaulyje automobilis, kuriame ne vienas žmogus nežus. Suprantat, kaip yra nuostabu? Ir vat čia irgi vat tas reikalavimas pirmiausia iš savęs būti 100%, po to iš kitų. Ir atkirkiai dėmesį, iš kur eina tarakonai tokie, kad nieko tokio, su kom nebūna, visko pasitaiko. Kaip malonu išgirsti, kai padarai nesąmonę. Kaip smagu pasijaus, kai negali pasiekti savo tikslų. Nieko, ne visas iškart, kelias nerožiam klotas, kaip ten, iš karto ten, nežinau, nieko nepasidaro. Kaip smagu gyventi, ne? Lengviau gyventi. Draugai, lengviau. Nu, pasakyk, kam taip sunkiau gyventi? Na, bet kas pasiekia? Kas padaro? Kas tobulina? Ir vat jeigu taip ties pačiais politikais, nu, ne vienas politikas nepadarė nieko, jis neišrado oro pagalbio automobilyje, jis neišrado lėktuvo. Jis nepadarė, nežinau, kondicionieriaus neišrato, jis nepagerina nieko. Tai ir padarė inžinieriai, išradėjai ir dažniausia statistiškai tie žmonės, kuriuos žmonija nekenčia. Verslininkai. Čia pas mus šiandien apie verslumą. Baimės, kurios susiję, kad ne, aš ne verslininkai, oi, ne, aš nenoriu būti bosas, aš nenoriu būti direktorius, aš fainas žmogus. Ir galbūt jūs einat prieš save, draugai. O gal jums reikia būti, jums reikia vadovauti, jūs galite prisimti atsakomybę, jūs esat pedantiškas, kruopštus. Aš tiek žmonių sutikęs, kurie sako, Virginijau, aš taip kenčiu, kodėl aš toks priekabus, kodėl aš,
Kodėl aš kabinėjusiu prie visko, kodėl aš atėjau į viešbutį ar ten kažkur namus ir matau daug tiek netobulumų, sako, puiku, tu palaimintas, tu savo pripažįsti, kad tu matai. Ką reiškia, kaip man tą pradirbti, sako, kaip man tą atsisakyti. Sakau, tu pripažinai, kad tu matai, nes visi mato, bet neleidžiu savo tai pastebėti. Nes tą reikės keisti, tą reikės tobulinti, tu negali su to sugyventi. Ir todėl kažkas gyvena pridaręs į kelnes. Aš saugusi kalbu, o pas kažką viskas yra labai gerai. Ir kaip manote, kuris žmogus keičia pasaulį? Tas, kuris susitaiko, tas, kuris yra švelnus, fainas ir geras, kuris nereikalauja, nėra kategoriškas, taip sakykime, pedantiškas, kruopštus, priekabus, kuris pagerina jūsų irgi taip pat gyvenimą. Kaip manot, kuris? Tas, kuris, ai gerai yra kaip yra. Draugai, kuris? Klausimas, manau, turintis iš karto atsakymą. Faktas, kad tas, kuris reikalauja, kuris pedantiškas, kuris kruopštus, kuris reiklus kitiems, sau taip pat, jisai duoda mums tai, ką mes turim. Tai, ką mes turim dabar. Ne, jūs nenorite sakyti ne vieno išradimo, kurį išrado žmogus. Jūs norite sakyti elektros, šviesos, lemputės, Edisono, jo. Jūs norite sakyti interneto, kompiuterio, telefono fotoaparato, televizoriaus, šildymo, lifto, automobilio. Jūs nenorit grįžti į trobą ir vaikščioti pešiom su, ten, nežinau, klumpiom. Ne vienas iš jūsų nenori. Nu, gal kažkoks yra išprotėjęs, bet tarkim. Taigi, kas tai padarė? Politinė sistema leido verslininkui sukurti kažką? Neblogai, ne? Sutiko, kad jisai čia padarys inovaciją ir padarys ledinės lempas gatvės apšvietimo, taip sutaupys biudžetui. Čia leido jie. Ha, ha, ha. Viskas netaip daroma. Viskas netaip. O Karlis sako, vertas prizo. O Asta MG sako, šiandien darbe išbandžiau šitą 10-balę sistemą. Rezultatai išvertė iš kojų visus tarakonus. Taip, aš išpriežėsiu jūsų gerai komentarus, vis tik tai pas mus šitoks kaip ir gyvas. Labai, žinot, mėgstu gyvą, mėgstu dialogą. Kažkaip niekada nepatiko, kai ateina ir judita, nežinau, prie kažko negali prisijungti. Rašykite suportų, palaikymą, rašykite į čatą. Draugai, dalinkitės, mes šiandien matau 48 laikai, tik tai mažoka, nu gal pas mane nerodo iškart, nenoriu atnaujinti, kad neiškristi iš live streamo, bet 170 prisijungusių, reikia jūsų. Taip. O Daina sako, kad sako, taginu, žiūriu, visiems siunčiu, sako, ne, sąmonė čia žiūri. Taip, būtent draugai. Nesąmonės yra tai žmogų, kas jis nesuvokia. Žmogus galėtų bent jau patylėti ir sakyti, nu, man ne, aš nenoriu žiūrėti. Žmogus net nesupranta ir sako, čia yra nesąmonė. Tai sako, aš nesuprantu, apie ką šį žmogų šneka. Tai negerai su manim. Nu, žiūrėtų, tai jeigu kinietis šneka kinietiškai, ir aš nesuprantu kiniečių kalbos. Aš sako, kažkoks idiotas čia pasako, ko jūs žiūrit. Bet jie tai supranta kiniečių kalbą ir žiūri. Štai koks žmogus primityvus gali būti, ant kiek jis neadekvatus gali būti išoriniam reiškiniam. Tai ką galima iš jo tikėtis, jeigu jis reaguoja į paprastą pasiūlymą? Pažiūrėt laidą. Paprastas pasiūlymas, įsivaizduokite. Taigi, koks filtras toks kaip aš su jums padėti? Nu, įmetat į Virginijų, pažiūrit. Ai, briedas, argumento, ką nusišniku, ką neteisingai sako, kodėl, tai taip toliau. Ne, nėra. Kaip jūs galite daryti su jais verslą? Kaip jūs galite kažką daryti, pradėti, eiti į žygį su jais? Jūs negalite eiti į žygį. Nu, galit, bet reikia. Prantat? Filtras koks. Taip. Kristina, viskas gerai, dėl savęs, dėl savo vaikų puiku. Ateis laikas, padėsi dar kitiems. Taip. Edita myli. Nu čia myli, turbūt ne myli, o myli gal kaip nors.
Norim, norim laimėti ir keisti savo gyvenimą, būti laimingi ir nuo nieko nepriklausomi. Su vyru ar miestu. Ir trūksta tik tiek nedaug Evgenijos mokymų. Edita, mes dabar labai gerą pasiūlymą turim. Sugalvoja čia mano komanda, šaunoliai, susiranda kažką sugalvoja. Jeigu jūs nepraėjote iš mokyklos kurso, tai yra 3 mėnesiai, 24 pamokos, 48 valandos. Tai yra nu bomba, ten yra tiek sudėta, kad jūs praktiškai, jeigu jūs, tą, nu, jūs pasiruošę tam ir priimsite tą informaciją 100%, jūs galėsite, tarp kitko, mano apie 50 mano mokinių veda mokymus. Kurie, aišku, be abejo, iki tol nevedė. O praėjo pas mane išsimokinė, nes jie pradėjo suprasti pasaulio tai kaip aš. Ir jūs taip pat gali suprasti. Jums nereikės Evgenijos. Mano tikslas tos, kad jums nereikėtų manęs. Kad jūs patys sutvarkytumėte, sleistumėte žinią kitiems. Jau jūs būtumėt mokytojais. Nu, kažkas darbe, kažkas su kolegom, kažkas šeimoje, kas moterim jo dažniau būna. Šeimoje padėti, jo vyrą nukreipti, motyvuoti, jo vaikų sugdyti teisingai nukreipti. Galbūt iš tikrųjų versle, galbūt dar kažkur. Tai nesvarbu, gal mokin pradės žmonės. Nu, mokymai ten, aišku, sudėtinga tema, bet iš esmės. Todėl Edita ir visiems kitiems komanda sugalvojo tokį dalyką. Kadangi 18 dieną startuoja iš mokykla kursas naujas, jūs dabar galite už 50 eurų prisijungti iš mokyklą, pažiūrėti 4 pamokas ir po to nuspręsti, ar norite tęsti, ar jums tinkamas tas, ką aš duodu. Suokios, koks geras dalykas, 50 eurų jums negražins niekas, nes jūs gausit 4 pamokas, tai yra 8 valandas, 2 savaitės. Bet jūs galėsite paskui nuspręsti ir jūs damokėsite tik tai ten 299, man atrodo, ir galėsite tęsti. Tai jums bus labai gerai, jums bus aišku, be jokios rizikos, todėl pirmin, komandai, dėkite nuorodą į tą mokėjimą, sumokėkite 50, prisijunkit, va, 18 dieną jau startuoja. Fantastika, todėl Edita pirmin. O laimėti, nu čia jau nuspręs mano komanda, kuri žiūri, kas pasidalina ir taip toliau. Žodžiai labai smagus, labai malonu tai girdėti. Pasakysiu tarp kitko irgi apie tai, kaip mes kartais galim išlysti iš kelio. Pasakysiu tokį dalyką. Nu, jis dėl toks ezoterinis, ne, gal ketvirtadienį tinka, bet man labai tai aktualu. Ir aš irgi buvau ne kartą taip išklydęs iš kelio, iš tikrųjų buvau ne kartą išklydęs iš kelio, tikiuosi, nebuvo toli išklydęs. Kai mus gyrė ir mes darom dėl pagirų, mes nesam savo kelyje, tai kažkoks klasikas pasakęs. Jeigu tu tave gyrė, tu eini ne savo keliu, o eini keliu, kuris naudingas, patinka kitiems žmonėms, kurie gyrė. Tai yra, kad mes, nu taip yra natūralu. Bet aš kalbu apie tai, kad jeigu jūs mokinat, arba jūs turite idėją verslo ar ką, nepasidokite kitų įtakai. Gerai, jeigu tas žmogus gaudosi, jisai tave kritikuoja, norėdamas padėti, arba jis tavo partneris, ok, jis turi kažkokio tokių bendrų tikslų. Bet, jeigu jūs gyrė, būkit atsargus su tom pagirom ir kada jūs gyrė, labai pavojinga. Nes suprantat, jūs galite išėti iš kelio. Jums sako, kaip fain tu kalbėjai. Jo, tai reikia taip kalbėti. O kaip fain tu ten sėdėjai, nežinau, šukavęs. A, reikia taip šukavęs. Suprantat, jūs prarandat save. Jūs netenkat savęs. Ir man buvo ne kartą taip, kai man sakė, va, tu čia būsi, tu čia, va, nerealus, fainas čia. O aš, o, nu, kaip gyrė, tai reiškia, aš einu teisingų kelių. Nifiga. Čia nekiek smažudys. Nieko panašaus, draugai. Suprantat, neinat. Daug dievė dar savo suvokti, kur dar čia kitų klausyti. Todėl ir, nu, kita pusė, aišku, to yra nusidėtinga. Matot, kaip sudinka atsakyti, o ne tą temą perteikti jums. Bet to pačiu, neatsižvelgti kitų žmonės, kitų žmonių rezultatus. Jūsų, jo, nu, jeigu jūsų restorane žmonės su tokia šypsina ir grįžta, tai kivaizdu, kad jiems patinka. Nu, ir reikia tai duoti. Jo, nu, čia tokia, va, tai reikia irgi tai žiūrėti. Bet pirmiausia, reikia sutvarkyti savę. Dainius užduoda klausimą, kodėl, kaip jau atrodo galimybė ar idėja čia pat, bet pradedam dvejoti ir atsikalbinėti savo, iš kur tos abejonės pas mus. Nu, aišku, būtų geriau konkretesnis klausimas. Na, yra toks dalykas įdomus. Bet čia turbūt gal irgi ketvirtadienį. Mes suvokėm gėrį, tą švelnumo meilę, taip, kaip mums įskiepėjo mūsų beinas gyvenimo keliu. Kaip mus mokino. Ir apie tai neblogai sako Jacques Fresco. Jis sako, jeigu, tarkim,
pas mus ten nužudyti žmogų tai yra, nu, kalėjimas ten ir taip toliau, bet ten Amazonės džiunglės ar kažkur, ten atnešti žmonė tris galvas, nupjautas, žinot. Tai jis sakys, kodėl tik mažai, tik trys, suprantat, nes kaimynas atnešė penkias, va, ir dabar ar tie žmonės blogi, ne, juos taip suformavo aplinka. Reiškias, jeigu Dainius, aplinka yra suformuota taip, kad yra visi gyvena be idėjų, visi yra kokie yra, dirba samdomus darbus, nu taip sakykime, supaprastinkime, turi tą, ką turi, arba ten važinėjai su troleibusu, ir staiga tu pradedi galvoti idėją, kuri tau uždirbs Ferrariui, tu blokuosi pasamoningai ją, nes tu ištrūksi iš tos aplinkos, tu neteksi visų draugų, tu prarasi viską, ką tu turi, bus kažkas kito nežinom. Ir pasamonė tave išlaiko ten, kur tu turi būti. Štai kodėl va, tai psichologiniai dalykai, kuriuos aš iš mokykloje duodu, kaip dirbsiu savo pasamonę. Jūs nerasit niekur tokių dalykų. Kol kas dar niekas nesukūrė, o ketvirtai metai iš mokykloje tam kursui. Tai aš duodu, kaip dirbti, kaip kontroliuoti savo pasamonę, kaip susisiekti su energofinansiniu lauku. Kaip valdyti savo emocijas, tai yra bazė. Ir tada, kai tau ateina idėja, Dainius gali prasitikrinti, tai tavo idėja, ar ją reikia daryti. Tu pasitikrini, išsivalai negatyvės emocijas, susitvarkai, stombavim ir supranti. Ne, jinai nereikalinga, jinai tiesiog šiaip tuščia, viskas. Ramu, nėra streso. Kažkokia kita, jo? Op, jo reikia daryti, viskas, to nebeįdomu, tu įgauni tą jėgą. O jėga tai yra daryti, ką nori, tai yra laisvė. Ne priešintis kitam, o daryti, ką nori, kad tave neįtakotų niekas. Nei tavo pačio ten emocijos, nei kiti žmonės. Todėl, nu, va toks atsakymas. Judita sakė, pasijungė per telefoną, šaunuolė, nepasiduodam. Neringa rašo, kad kalbu intrigomis su tais automobiliniais klausimais. Nu, Neringa, aš vyras ir aš sakau, nu, man sudėtinga moterim perteikti, ne, čia reikėtų turbūt, nu, moteris moterį mokina, tai yra daug geriau. Ir aš pripažįstu, tai yra, kad nu, nelabai gali vyras išmokinti kažko moters, sorry. Tai tas pas, kai aš kalbu pinigus, biznį ir taip toliau, tenka kalbėti apie santykius, bet aš kalbu daugiausia tokiam bendram kontekstui, kuris be abejo padeda, kur yra instrumentai, yra jo, ką daryti, kaip, bet nu, vis tik tai moteriai yra nu, daugybė kartų, net iš pačių geriausio palyginus gūrų, ten ar dar kažko, iš moters mokintis. Kaip ir vyras vyra, daug geriau mokino. Nu, moteris labai sudėtingai išmokins vyrą, ne, nes pasiekia tokią savybės, kitokią psichiką. Todėl kalbu nuo vyro. Mašinas, automobiliai, tai pinigai, verslas. Jūratė, dėkuoja ir jau gerai, Jūratė, gal jeigu labai daug daliniesi, taip toliau, laikini, viskas puiku, super. Super. Gal ir dovanų bus šiandien. Taip, Jovita sako, kad nu, dažniausiai, aišku, čia kalba galbūt ir apie savę, ir apie kitus žmonės, kad žmonės renkasi tą lengvesnį kelią. Taip, taip, bet tas lengvesnis kelias, kaip nekeista, veda į pražūtį. Pražūtį sielos, pražūtį finansinę, kūnišką įvairią, nes nugi lengviau išgerti vyno, pasėti pažiūrėti serialą, jo, pasirgti depresiją, taigi yra lengviau, negu eiti sporto salę, bėgus vakare kros ir taip toliau, taip toliau. Judita, nežinau, kas yra Lionės kompanija. Lionės kompanija, nežinau, kas tai yra. Karolius sako, jo, gerai, čia taip. Todėl, Čia Mykolas rašo, kas paėmė mano sūrį. Nežinau. Nu čia jo, čia man atsakė tai, kad nu, kodėl žmogus sako nesąmonė, nes jis nesupranta. Dukutis sako žemos suvokimo lygis, ar niesta jokiasi, kad nu, nesupranta žmogus taip, taip, taip. Bet matot, problema nėra, kad jis nesupranta. Aš irgi moku jungti durnių tokį lochą, ne, tokį, kuris žiūri didesnį žmogų, sako sutinku. Man atrodo nesąmonė, kai išneka, tai yra nerealu, bet aš sakau, okei, nes tu didesnis. Ir aš nesakau, kad jis nusišneka. Bet kodėl išperina pas jos agresiją, kodėl į gynybą, žinot kodėl, kad išlaikyti savo... kaip čia pasakyti, nu, sakykime, lygį tą, kaip yra ta žodis, ne inkognito, o išlaikyti savo, nu, tokią neličinimybę, kad likti tenai, nes jo pasąmonė pradeda kariauti, pas jį ten viduje, alarm, pasignizacija įsijungia. Kas vyksta? Kaip? Galima būti, va, tokių, kaip aš, lietuvių, paprastų be pinigų, padaryti verslą, nusipirti ten Porsche, keliauti, daryti, ne, blogai, op, vagys, melagis, viso. Aš grįžau,
ten, kur buvau, man ramu, mano protas nusiramino, viskas, man ramu. Ir aš sėdžiu tam pačiam, kur šilt ar tamsu, ir viskas, ir ramu. Ir mes jau taip tokiais teisėjais tampam. Ir dauguma žmonių, kurie, kaip nekeista, tie, kas teisė kitus, kurie žino viską, gyveno, atsiprašant, nežinau kaip, labai blogai. Ir keista, kad žmonės, kurie daug pasiekia, kurie turtingi, įžymus, kokiais norit, jie viskom abejoja. Jie sako, galbūt, gal ir taip, gal tu teisius, nesutinku, bet pagalvosiu. Keista, ne? Kodėl negali tokius sinchronizuoti? Va, tu viską žinai, ta nesąmonė, ta senas, bet tu kad gyveni, tu prašiau, niekas nenori tokio gyvenimo kaip tu. Nesvarbu, kad tu turi pateisinimus, kad čia dėl to, kiti kalti, o viskas čia aišku. O kitas, kuris sėkmingas, kurio galbūt gali kažką išmokti, jis visą gabijoja, nėra tikras, ne, kaip keista. Taigi, okei. Okay. Taip, mano komanda įdėjo galimybę prisijungti iš mokyklos kursą, pabandyti. Jūrate, ačiū už gerus žodžius. Čia Gintarė iškyla klausimas, statomas karkasiniai namai ir namas ir nori paklausti, kaip yra, kas yra 100%, jeigu tu padarai 100% ar padarai 50%, nu, aš supaprastinsiu tą klausimą kitaip, nes turiu ne vieną draugą statytoją ir pats turiu planų kitais metais padaryti, turiu tokią viziją labai stiprią, galingą, net bandau ją suvirškinti. Noriu padaryti, noriu nuvesti jūs į tokį geresnį gyvenimą, žinot, ir aišku, aš negaliu tą padaryti kaip moteris, galbūt laimingus jūs padaryti, ten, palinksminti, suteikti kažkokį grožį, aš negaliu, bet aš galiu padėti jums sudaryti pinigų, aš galiu padėti jums stabdyti esmėjams asmenybėm, aš galiu padėti jums įkurti kažką, tai realizuoti savo idėją, suburti komandą ir aš noriu jūs nuvesti kitais metais taip toliai, kad aš net galbūt apsimsiu sukurti ant tokią bendruomenę, kad jūs kas įsigys pas mane mokymus, gaus, tarkim, klipą prie ežero. Tarkim, tokį dalyką turiu. Ir noriu tą padaryti, bet dabar mąstau apie tai, kaip tai padaryti, kaip suteikti, kaip iš jūsų užsigarantuoti, iš jūsų, kad jūs padarysite, ką aš sakau. Tai reikės jum, kad jūs tik tada, už nuopelnus, ne dėl to, kad jūs faini. Po to, jeigu sukursite verslą, jūs padarysite, ką aš sakau, jūs susidarysite pirmą, tūkstantį, antrą, trečią, ir tada tik tai jūs gausite galimybę gauti sklypą, prisijungti, daryti, ką norite ir turėti tą bendruomenę. Vat toks Saulės miestas. Kodėl ne? Tai kas, jeigu ne aš? Nes kitaip čia sudėtinga. Taigi, okei. Okay. Nu, čia mano, žino, tokia. Kurie dažniausia prieš 2 metus 3, ką nors galvoju, ką aš ten abejoju daryti, dabar aš tiesiog žvengiu, kaip pamatau. Aš galvoju, durnas, nedurnas. Tu tiek mažai norėjai, tai reikėjo 100 kartų daugiau. 100 kartų daugiau, ne 2, ne pusą, 100 kartų daugiau reikėjo. Aš galvoju, galbūt, vat, parašysiu knygą, spausdinsiu 100 ir viskas. Tai kad 20 tūkstančių padavanota. Padavanota. Ir nesiruošiu sustoti. Arba ten koks nors, va, fainai, gal ateis 5 mokiniai. 2 tūkstančiai mokinių praėjo. Kokie 5 tūkstančiai galbūt, ne, kokie 5, daugiau turbūt tūkstančių, įsigijo šiaip mano mokymus. Aš galvoju, va, sukursim Facebook'e grupę, gal kažką. Tai kad turbūt didžiausia Facebook'e grupė pas mus yra. Tai, suprant, aš daugiausia surinku per webinarus nemokamus 1300 žmonių. Aš surinku daugiausia per live stream'o buvo ten 400 kažkiek. Nors aš nesatau savo tikslą daugiau surinkti. Jo, aš net nereklamuoju šito už pinigus, vat, pavyzdžiui, šito, čia yra natūralus organinis skaičius, jo. Nors galima likti, galima botų visokių prisisamdyti, kad tipo būtų skaičius, ką daro kiti. Jo, nu, aš nemanau, kad tai blogai, bet tiesiog, nu, nedarau kažkaip taip, gal reikėtų daryti. Bet aš suprantu, kiek mes mažai norim. Aš jums pavyzdys, jeigu jūs sekat mane, ten, ne pirmus metus, jūs matot, kaip galima nueiti, aš taip pat jūs galėtų nueiti paskui mane. Ir nedarytų mano klaidų. Startuoti iš kart. Taigi smagu. Todėl, baigiam Gintarę, taigi karkasinis namas statomas, klausimas iškyla, daryti kaip savo, man tas patinka lietuviškas, kaip savo dariau, žinot, ar kaip pardavimui. Tai supraskite, kad nupirs ir tą ir tą. Nupirs ir ten, kuris darot pardavimui, 20-30% tarkim, iš to, ką galit padaryti. Ar 150. Nupirks viskam yra pirkėjas. Nu, supraskite, narkotikų, peilių, ginklui, Ferrari ir tankų yra pirkėjas. Klausimas, ką norit jūs parduoti.
ką jūs norit pardavinėti, kas viduje. Va čia nedariskite tai per savę, nes bus blokai, pasąmonė blokos ir jūs neparduosite nieko. Nes pinigai negali būti tikslas. Ne, nu galit bandyti, bet jau nebus niekada daug. Niekada. Todėl toks atsakymas. Jums geras klausimas. Jovita, pirmą sakinį man tik užtenka. Ar nereiktų palikti tų žmonių, kurie smerkia, nepalaiko už nugaros? Jis ne tik palikti, reikia pasiųsti. Bet čia pavojus yra koks. Jie neturi kalbėti jums, ką jūs norit. Jie neturi daryti, ką jūs norit. Jie tiesiog turi, nu, leisti. Nu, net leisti, jų niekas neklausia. Kas man gali leisti, ką nors neleisti? Bet tiesiog, nu, netrukdyti bent jau taip, žinot. Nu, einu, darau, va, žiūri video, kiti ten, ką žiūri nesąmonė, einu, pažiūrėsim 16 serialo seriją ten. Nu, ašgi neverčiu tave žiūrėti čia, tai kodėl vertytų mane ten. Tai tokius reikia siūsti toli, toli. Nu, žiūrėk, man dabar bando parduoti, Audrius Lukošius bando parduoti. Tarp kitko, su pardavimas irgi labai tokia platyti tema, pakalbėsiu kitą savaitę, jeigu man priminsit. Kas yra tas tikras pardavimas? Tai vat Audrius Lukošius dabar pardavinėja man savo idėją, kodėl aš turėčiau ją nupirkti. Aš nupirksiu jį, o jį idėją, tai aš jam tada padovanosiu. 49 eurų vertės mokymas. Evgenijus, aš pažadėjau žmonai, kad laimėsiu šiandien. Neprašau duoti už dyką, nauda bus dvigubą, o gal net keturgubą. Nauda, kad mes patobulėsime, abu žiūrėdami jūsų mokymus. Ir plus nauda, žmona, didžiosios manimi. Audrius nori nieko neduot, gauti ir pažadyti man galimybę. Nes gal žmona nepatiks, sakys, kas per bredas, einu geriau vyną išgers. Suprant? Čia labai toks dalykas, todėl pati idėja, ne, idėjas reikia pardavinėti, idėjas, mes visą laiką pardavinėjimės kitam, čia irgi reikia įsivalyti smegeninę. Jeigu jūs einate, moteris, jeigu jūs einate su drauge į klubą, jūs einate parduoti save, nereikia savo pudrinti smegeninę, mes tik pabūti. Nu, jeigu jūs ne, jeigu jūs vienišas norit, tam, nu, aišku, jeigu jūs vedusios, ar jūs turi draugą, nu, tai jis neįnant savo parduoti, bet principas toksai, kad nu, mes einam, vyras, kai ateina, kalba, davanoja gėlės, jis irgi pardavinėja save. Nereikia to bijot, nes parduoti tai yra, skiminokit, duoti. Ar norėtumėt, kad jums kažkas duotų kažką? Taip. O parduotų? Ne. Suprant kaip įdomu? Bet kitam žodyje yra duoti, parduoti. Tai yra davimas. Tai čia yra puiku, tai yra smagu. Mes ir esame, kad viens kitam kažką duoti visiems tinka, nes jeigu jūs labai dvasingi, žinot, duoti, dalinti, jo. Bet jeigu reikia parduoti, ne. Palauk, nu taigi koks skirtumas, duoti, ja? Bet mus taip užpudrino smegenis, nes pas mus, ne, aš nebūsiu pardavėjęs, aš šiandien iškišinėsiu. O jeigu tu, tavo produktas yra tabletė, kurie gydo žmonės, tai tu jos neiškišinėsi, tu įtikinėsi kiekvieną, va taip, paėmęs, purtysi, durniau, pirk, tu pasveiksi, tu išgysi, tu nenumirsi, pirk, svoločio, tau reikia to, jūsgi taip darysit. Tai jeigu jūs surasite tokį produktą, kurį jūs taip šventai tikėsite, kaip aš, ką aš dabar darau, jūs pardavinėsite ir niekada nesakysite, kad aš daug man nereikia, sakysite visam pasauliu noriu. Jeigu jūs to nenorit, jūs esat ne ten, kur turit būti. Jūsų produktas nieko vertas. Logiškai. Todėl, Audriu, nežinau, ko man dalykų sprendžia, parodysi tavo pačio profilio Facebook'o sieną, man nepardavė tos idėjos. Aš tikrai duodu tiek daug, 500 video paskaitų, tas laidas aš 100 pravesiu, tai po valandą, tai vat liko kiek dabar, kilinta, 66. Tai jau, nu, soriukas. 20 tūkstančių knygų padovanota. Jo, ir taip toliau. Tomas sako, prašau pagalbos, labai giliai skverbėsi Evgenijos informacija, mintis. Noriu suvaldyti, Tomai, aš mokinuosiu tai. Visada mokinuosi tai, klausau arba skaitau iki tol, kol man lengvai eina ir kai man kažkas būna, kad užkabina, gerai prasmėti, o geras, aš sustoju. Jeigu matai, kad per daug informacijos, per gilų, aš žinau, iš mokyklą kas ateina, būna po 3 paras nemiego, tiek energijos kyla, idėjų, visko, gal dieve mano, kodėl aš nežinojau, kodėl aš nesupratau, nu aš jums tiesiog iš širdies rekomenduoju visiems praeiti, naudokitės, 50 eurų įneškit, pažiūrėkit 4 pamokas, nu pažiūrėsit tą konceptą kaip yra ir viską nuspręsite. Todėl stop ir daugiau nieko nežiūrit. Kol suvirškinsit, kol nusiraminsit, kol transformuosis jūs, jūsų struktūrą energetinę. Nu, čia aš dabar nesigilinsiu tai, iš ko susidaro žmogus. Jis ne vien gi kūnas, ne? Taigi, todėl
Neringa, jeigu nepavyks laimėti, įsigykite už 49 eurus mokymus. Ten yra testas, kas jūs esate. Ar jūs esate verslininkė, tai yra versli moteris, jau tas, kai žmogus verslininkas turintis tų savybių. Ar jūs esate specialistė, kuris dirbt turi su tam tikru produktu, tai yra vienas ant vienas su klientu, aš ten viską papasakau. Ten testas mano. Jūs pati save ištestosit. Aš taip patogiai gerai paaiškinu, jūs pati galėsite tai padaryti. Ar jūs esate ten kūrėjas išradėjas, tai yra tas, kuriam gimsta idėjos. Ok? Taip, palaukit. Aš nespėjau, draugai. Aha, man permetė klausimus, čia komanda, ačiū jai, bet aš kažkaip šiandien kol kas pavyksta labai man gerai skaityti ir čia. Ar kritikuoti pačiam savo talentą yra gerai? Labai gerai. Savikritišku būti labai gerai, labai gerai. Jūs apsaugoti nuo iliuzijų grėvimo, nuo svajonių netikimo, kaip sakykime, ne? Nuo to, kad nusivylimų, nes jūs kritiški savo. Ir tada, kaip jūs įvertina daugiau negu tikitės, jūs jaučiat daug daugiau laimės, negu jūs, sakykime, prognozuojat. Aš nuostabus, aš geras, manęs nevertina. Jau, tas yra tokia, neapgausit savęs. Todėl savikritiškai yra gerai. Gerai. Esmė tokia, kad kai save žemini, kai save menkini, kai save niekini, kai save laikai ten nevykėlių, durnų, kvailų, taip toliau, o čia yra problema. Bet kritika savo, adekvati, kad ten aš randu kiekvieną dieną savo pakritikuoti, kad galėjau daugiau padaryti. Galėjau, kai biškai, šiandien pamačiau ryte video, kuris man nepatiko, ištriniau jį. Nepatiko labai. Labai nepatiko ir galvoju, kodėl aš negalėjau gerai pakalbėti. Labai nepatiko. Todėl... Todėl kritikuoti reikia, nes tai yra progresas, kaip sakau, būti priekabių detalių. Jeigu nekritikuotų niekas telefonų, tai mes vaikščiotume su tą dėžę arba būtų telefonas laidinis. Jeigu niekas nekritikuotų, nu, tas kontekstas, kad automobilis pagamintas Henry Fordo, ten T model, kuris ten dvi arkliai jėgos, ten nieko nėra ir taip toliau, nusiuzo, tai jeigu niekas nekritikuotų, blogai, lėtas, triukšmingas, neekologiškas, neekonomiškas, nekritikuotų, mes ir važinėtume su trantu. Turiu, kritika yra puiku. Mykolas klausia, dėl abejonių galiu atsakyti, kaip žmogaus protas sudėtas ir kodėl taip elgiamas. Nu, Mykolai, nu, tai čia galima rasti tą informaciją viešai. Vieni eina per tą mokslą, ten reptilinis smegenys, ten endokrininės liaukos, taip toliau, hipofizio ir taip toliau. Visą tą žinau. Bet nelabai čia įdomu, nelabai čia tėma apie tai. Tai nepagerins gyvenimo, tai sudėks daug informacijos, su kuria neaišku, ką daryti. Va dabar tą žinai, pavyzdžiui, grįžti pa žmonas sakys, nu, reikia ten vaiko rūbo, reikia man mašiną sulūžo, a, bet aš tas žinau, kas yra hipofizio liauka, endokrininės liaukos, jos ten suveikiauja su ten. Kas iš to? Nu, čia yra tam, kad jūs nukreipti. Ne man naudinga kryptimi. Nors aš, aišku, dėl to irgi būnu laimingas, kai žmonės laimingi. Mangi daug, kodėl aš skraidau didelės šalis, kurios atskrisiu vėlą Monaką, nes man patinka ten realizuoti žmonės. Nu, įvairių, bet daugiau realizuoti. Kuri daro kažką, kuri sukūrė kažką didingo, dėl ko gali sauliais gyventi ten. Milijardieriai, taip yra. Kodėl? Nes pas juos dirba 100 tūkstančių žmonių, pas kitą 200 tūkstančių žmonių. Kažkas kažkur tai darė, investavo, sportininkai, lenktynininkai, tai žmonės kažką pasiekė. Tai man daugiau įdomiau būtų, kad jūs norėtumėt ir pasiektumėt. Negu jūs tiesiog suteikia kažkokią informaciją, kuris tą informaciją turit ir ką. Nu, jis turi 12 metų mokyklos ir dar kažkas universitetą baigęs, o kitas dar ir 2. Ir jis turi 10 tonų informacijos. Ir ką? Nu, dabar ir ką? Kaip jie panaudos? Kiek panaudoja? 2 procentus. Gerai, daktarai, ten chirurgai, stomatologai, okei, jie panaudoja galbūt 100 procentų, sakykime, bet mokykla... Va, labai Nijolė atrašė, nu neaišku, čia maniškai, kaip sakant, neaiškiai suvokiam ir jinai labai adekvačiai rašė. Viskas išgrįninama, kai nustojame atmesti atmetimo tą reakcijos, kad nebūtų, mes ją įvaldom toliau, o perleidžiam per save. Tai yra, nepriemam patikim, bet, nu, kaip man tai yra, ar man tai tinkama, per save, būtent, kaip filtriukas toksai. Baimė, kad reikės keistis, priemus tiesas, nu, reiškia, jo mūsų žmonės ferzina. Tai logiškai, nes baisu, nežinomybė. Todėl reikia aplinkos, todėl reikia bendraminčių, todėl tą aš kuriu ir darau, kad jūs nebūtumėt vieni, kad aš nesėdžiu čia toks vienas,
pats protingiausias, niekada to aišku nesakiau, bet yra tūkstančiai žmonių, yra verslininkų dabar, yra dabar daug daug dalykų tokių, kur nu, tiesiog bendravo, komunikuojama ir taip toliau. Va, Vaida rašo, kad laukia iš mokyklos kursų, super, gerai, labai gerai, bus linksma. Nu, Mykolas, išblokuosim tave, nes mes nesutarėm dėl reklamos. Nes parašykite prieš tai, komandą užblokuokite. Nu, arba ištrinkite, duosim šansą pasitaisyti. Aš neatėjau, nieko nereklamuoju savęs, todėl prašau, to irgi nedaryti čia. Nebent jūs atskirai susitarėt, kad nori taip toliau. Jeigu mes mastom taip pat, jeigu ne pagal mane, bet atitinka, mes bendraminčiai, aš visada dalinuosi mokinių, kas nori, ten kokių aš pasakoju, tai atvirai, plus mes kūrėm puslapį, daromės, įrašysime mokinius tie, kurie aišku norės, atsius duomenys, jų verslus, jų idėjas, pas mane didžiulė bazė žmonių, pas jūs bus daug naujų klientų ir taip toliau, aš tą skatinu. Bet tai be leidimo ateiti reklamuotis, tai čia nereikia taip. Virginija, nu žinau, ne, nu su mokymu yra labai daug, energijų ir informacinis laukas, visi visada buvo, bus ir yra, ir todėl galima matyti ir praeitį, ir ateitį, ir taip toliau, bet ten yra labai daug pavingų dalykų, todėl šiaip, nu, jeigu norisi praeit, praeikit. Aš tą praėjęs, supratau, kad gailiuosi nesigiliu, nežinau, gal kokiam procentu norėčiau nepraeiti, sutrupint kelią iki dabar, kur aš esu. Taip, gerai, mes į pabaigą. Komanda, dėkite man žmonių, kuriuos apdovanosim. Ačiū, Asta, taip irgi Asta, ačiū. Inga rašo, kad iš mokyklą, vau, ačiū. Nu, Jovita klausė, Jovita Jonutė. Kaip elgtis aplinkoje, jeigu esi, kur manipuliuoja melas? Apžaidimai, kaip nereaguoti ar atvirkščiai reaguoti. Nu, pirmas toks dalykas, aš tą mokinu iš mokyklo, be abejo, kaip, nes nu, dabar aš pasakysiu, jūs sakys, o, lengvai to pasakyti, bet aš mokinu realiai, kaip situacijos, kaip jūs mus valo, kaip jūs mus tvarko, kaip mums atveda įsivalyti nuo negatyvių emocijų, kad mes iš tikrųjų galim išsivalyti. Randa, neišėjus apsimest, neišėjus laikyti, gerai apsimesiu, kad man viskas gerai, tai nepadės. Aš nepykstu, aš nesierzinu. Aš neliūdžiu, aš nedepresuoju. Kodėl? Ne to, kad aš apsimetu, nes nėra, nebeliko to. Kodėl? Aš įsivaliau, aš suvokiu, ką tai daro, aš tą duodu įsisąmonę metodikas. Na, aš čia kaip reklamuoju iš mokyklą, bet taip yra. Taip yra. Todėl yra kelias. Yra tikrai kelias prisimti atsakomybę, pripažinti tai, kad esi ten, nes ten to verta, sakykime, ne, atsidūri čia tam, dėkuoju visiems tiem mokiniams, suvokiu visas pamokas, kurios to siunčia, melas, apgavystės, apkalbos, ten taip toliau, bet truputuką augi kaip asmenybė ir išeini į kitą kolektyvą, kuriam jau nėra taip sunku, tai vis aukščiau, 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 kol neatsirandi ten, kur... Taip, energingas, nu aš dažniausiai energingas. Tomas rašo, super planai, 18, pasiruošęs judėti, super, Tomai, joga, judėsim kartu, aš manau, mūsų bus daug. Realių, pozityvių žmonių, kurie nori, žiūrėkit, netalentingų, neturtingų, net tie, kurie faini, ne ten, kurie masto kaip aš, ne, vat būtent, realių, adekvačių, pozityvių, nu tiesiog, čia reikia iš to, iš jūsų, viskas, aš jums padėsiu nueiti, pranat, padėsiu. Bet jums reikės dirbti, jums reikės keistis, jums reikės daryti viską dėl savęs, dėl manęs nereikia nieko daryti. Taip, va dabar va Daina sako, dabar aš jums pardavinėjau jums žinias už laikų žiūrėjimą, taip mes keičiamės. Taip, viskas teisingai. Jūs man parduodat, nusakyt, duodat savo laiką, laikus, jo, aš jums duodu tai, ką žinau. Atsakymus. Donatas, prašau, už prizą. Ar nesas klausiu, taip, už mokyklų tas testas yra. Iš mokyklų yra, man atrodo, 12 testų. 12 testų. Jie nėra pardavinėjimai, yra būtent palikę iš mokyklų. Kai kurios galime nusipirkti mano e-shop'e.
Verslas ABC be abejo yra šitas testas. Taip, verslininkas čia labai svarbus, taip jis yra. Yra. Verslas ABC iš jis įdomiai prasideda. Jis prasideda nuo, ar aš pasiruošęs, ar aš pasiruošęs tapti turtingu. Tai yra, ar aš, suvienat, pirmiausia. Nes man, tai aišku, aš noriu pinigų, bet kad sakai klausimas, tai... Ernestai, dabar jūs galite įsigyti, nelaukdami kažko kurso, tarkime, jeigu jūs nesate iš mokyklos kurse. Ernestai, domina klausimas, kaip suprasti save, savo tas vat, vidinį tokį, talentą, instrumentą, savo sugebėjimus, savo psichotipą, ar aš esu vienas iš trijų tipų žmonių, iš trijų tipų. Tai yra verslininkas, organizatorius, specialistas, profesionalas ir kurėjas išradėjas. Šis testas yra dabar už KEM9, galėt nusipirkti. KEM9 ten yra dar vienas testas ir dar mokymai. KEM9. Du žmonės laimės. Palaukit, gal laimėsit. Dabar, va, čia pat. Jis yra iš mokyklos kurse ir yra versas ABC, nes jisai toks, nu, aš įdėjau ir iš mokyklo kursą, nes manau, kad ten toks viską aš duodu. ABC versas, tai daugiau verslą, pinigai, kaip realizuoti save ir taip toliau. Ok? Taip. Nu, Jurdita čia apie darbdavį, kaip darbuotojų išpolo, kai nu darbdavį gauni velnių. Čia hierarchiniai dalykai, jie yra normalūs, nes turi būti aukštesnis žmogus, yra žemesnis žmogus. Reikia tai pripažinti, todėl mes nemokam tarnystės, mes turim mokintis tarnystės, negu yra žmogus mano, kuris mokas atlyginimus, man, aš turiu mokėti tarnauti. Tai reikia mokinti nuo vaikystės. Kol vaikai maži, jie iš dalies tarnauja. Tėvam, nes ir didesnė, jie mokina. Sako, supratau, kad tu nori čia sudužyti indus ir žaisti ir mėtyti langus, bet tu negali, nes tu čia gyveni pas mane, aš sakau, neikia to bijoti. Ir po truputų, kad tai paaiškinis, supranta. Toliau, kaip jis pradeda aukti, mokinti lyderystės, atsakomybės, už kitus, pagalba, mainai, nu, yra visa ta tokia irgi nesudėtinga. Kai to nėra, mes tą praleidžiam, tą raidą kažkur tai sutrinka, mes paskui ateina kažkoks darbuotojas, tu ką aš jį man nusikinėti, ką aš man, ir taip toliau, bet tugi pas mane dirbi. Aš esu virš tavęs ir va tas, jo, tas paklūst, nes aš irgi paklūstu kažkam aukštesniam, jūsų gyvadovas paklūsta kažkam irgi, bet aišku, tų žmonių ne jų, ne, o tai kas man, bet jis irgi taip pat, hierarchinis principas. Šito nesuvokimas, žmogus bus ten apačioje, dugne, dugne. Gita klausia, nu, kas mano mokytojas? Visi. Aš dabar nevidmainia, visi, aš žinau visą rinką. Rimtus, monstrus. Monstrus rimtus. Lietuvoje dėja nei vieno. Todėl ir ezoterikai, ir verslininkai, ir savigdos specialistai, ir treneriai, visi tai, ką jūs žinote. Rusijos rinkoje, o, amerikietiško, langakalbiško, taip toliau, visi jie. Lietuvoje daugiau galbūt draugai jie. O tokie irgi, kaip mokėtojai treneriai, tai daugiau jie draugai visus pažįstami. Ja? Visi grandai, visi monstrai. Labai gerai, aš tikiuosi, jūs motyvuoja aukti. Taip, ok. Kai komentarų, ačiū, super. O Irena sako, tik ketvirtą video žiūri. Gerai, viskas tik prasideda. Užsikabinsit, bet neužsikabinkit į autoritetą. Žinokit, turėkit kitų mokytų, skaitykit kitokias knygas. Aš irgi sakau, nereikia prisirišti prie vieno žmogaus. Blogiausia, ką galėtumėt padaryti su manim, tai pastatyti man paminklą. Nes tai yra baisiausias dalykas, koks galimas. Jeigu norit sužaugdyti savo gyvenimus, nes vyksta prisirišimas, negalimas. Viskas transformuojasi, viskas turi atsinaujinti ir taip toliau, taip toliau. O dieta, įdėkite, o dietai sukomentuokite, kokios tas pirmos keturios pamokos iš mokyklo iš 49 eurus, kokios tėmos. Tai mano komanda įdės ir bendrą komentarį, taip toliau. Lukutis klausė, Paul, čiek, nu, gal nežinau. Nu, tai standartiniai, tai kai visi dideli. Taigi, ok, viso, viskas, dabar reikia paskelbti laimėtojus ir atsisveikius. Taip, komanda. O, Ernesta Valčiukaitė, dovana. Rašykite į privatą, atsiusim. Mantas Bučnys, dovana. Rašykite į privatą, gausiu. Todėl
Sveikinu. Šaunu. Šaunu, kad esate čia, šaunu, kad laimėjote. Visi kiti galite įsigyti, nepasigailėsit. Nepasigailėsit, jauskite, ko aišku jums reikia. Bet faktas, kad aš matot, kaip kalbu, ką daryti. Aš kalbu sprendimais. Aš labai nemėgstu filosofijos tokias pamastyti, kas būtų, jeigu būtų. Mane domina realybė, kas yra dabar faktinis, kas atvedė mane į šį faktą, ar geras dabar vat, faktas tos realybės, ne? Ar blogas, tai yra nesvarbu, yra faktas. Kas atvedė ir ką padaryti, kad būtų tai, kaip aš noriu. Todėl aš mastau sprendimas ir man, jeigu užduot klausimą teisingą, kaip padaryti tą, na. Taigi, ačiū visiems, smagu, kad čia esate, pasimatysim rytoj. Ir to bus įdomu. Kvieskit visus, galite iš anksto, bus apie santykius. Palaužysiu tikrai galvą, nes kartais pagalvoju, aš mokinu turbūt kartais, kas man nusibodo žiūrėti į sužalotus likimus, žmonės, šeimas. Tiesiog turbūt gal irgi dėl to darau. Taigi, viskas. Ačiū visiems, labanakt, gero apmąstymo, pamiegokit naktį. Nors gal ir nereikėtų, gal geriau apsvarstykite, rytoj pasimatysime. Arba mokymuose 18 dieną startuoja iš mokykla. 6 gruodžio startuoja versas ABC. Nuorodos apačioje, prisijunkit. Ačiū visiems ir iki. Thank you.